Labas rytas, labai na, labas vakaras. Taip, aфиgenai, atsikelti namie, pradėti prasą savo lovoje, tiesiog, nu, aфиgenai. Tėvai nežinau kur, ar išvažiavo tiesiog į turgų ar kažkur tokio, bet kiek spėjo namuose nėra, nes negirdžiu, kad triukšmautų. Kažką kalbėjo vakar, kad apie važiavimą į Lenkiją, todėl galbūt yra Lenkija. Mes, aišku, nežinome, bet sužinosime, kai grįš. Taip, staigiai, biš peršokom, susitvarkiau, leidą, nebe toks jau ištynės, žymiai geriau jaučiuosi. Išplovau galvą, viskas kaip ir gerai. Tėtis, kiek matau, buvo grybauti, grybų parsivežė. Pagrindinė pasiėmė tuos vadinamus geriausius grybus, kurie jam tinka ir tiek. Rūtė čia, lauke tikrai visai dar neblogas oras, man patinka. A taip, draugai, pradėkime šios dienos epizodą, rutuokime jį, šypsokime kiek tik įmanoma, būkime pozityvus ir dabar varome pavalgyti. Buvo tėvai pas daktarą su krantuku, dabar va gulėsi, sakė, sleido vaistų tenai nuo skausmo, nes jam ten koja žiauri skauda, nes vos paidavo. Ten taip visko pasakė, kokias jam problemas, ten tipo, kad laučiasi tik kvarkalų, ar kur tenai jų yra, kokių tokių problemų pilna, bet leido vaistų, sakė, viskas bus gerai, tai va. Gulė dabar mėgojasi krantuką savo gyvenimą. Tonaris mūsų cicikas, jam daug jų metų šiaip palyginus. Geras krantas, geras. Tai va, tokias naujienas, dabar tėvai išvarė į parduotuvę, į Ermitažą, nusipirkti tokių detalių, kiek spėjo, dabar jisime sukti gipsą. Kai norėjau įvalyti dantis, taip sesė sako, ai va tik čia, ateinu, sako, išnešk pelį. Tai va, išnešė pelę, kad jie paėmė, kadangi duris atidarytas. Nuėjo laukan, pagavo pelę ir atnešė mano sesiai tą pelę prie lovas. Ir kai matote, nuo tik įvairių būna. Pelės kambariuose gūdė. Taip šilta, gera. Pusė dviejų. Dar tėvų namė nėra, dar nesukam gipso. Taip žiauru ir vėl, ta prasme, pradėsim su gipso ir vėl baigsim kokią 8 valandą vakare. Lėvai, lėvai, lėvai. Baby, do you so damn fine, dog? Wanna know if I can hit it from behind, dog? I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truck. Tėtis grįžo. Davė darbų 100 langą, išėmėm langą ir sakė, tik už valandas grįžti, todėl davė lentų ir sakė, naują subą daryti. Ką nes jau tam yra skaitis? Sakė, pasidaryti. Dabar atsimatuosime pagrindą, tai yra dvi šoninės sienas. Vėliau imsime visas kitas lentas iš mamos virtuvės. Tų vadinamų plokščių, nežinau, kokias vadinasi, ten stalviršiai va iš jų. 150.
plokštės atsipjovėm. Ir dar dvi yra čia. Mes čia palietot, bet pilna daiktų dabar prikrauta, tai nenoriu jiem dabar dar jų, tokių pabūna. Bet jie ties grįš ir tada pažiūrėsime, kaip geriau dėliot ir kurios kur pusės tiktų. Ta prasme, gal reiktų ant šitų dėt suba, o tos būtų tiesiog taip paprastos šoninės sienos, todėl reikia biškį pagalvoti ir padėlioti. Ir geriau palauksiu tėčio, kad tą būdų kartu gerai padarytume, negu aš vienas belė kaip. Tikriausiai šisas purvinas ar kažkas tokio, bet atrodo tikrai netobulai kiek spėjau, bet jau vakaras, kai matote, tą suprantate visi, bet esmė yra tame tokia, kad paėmėm su tėčiu, pradėjome dirbti, tvarkytis tenai viską, langant įdėjome, parodysiu paskui dar nuėjęs tenai kaip kas atrodo dabar, turėjome sukti gipsą tenai vieną sieną, bet pasirodo, kad neturime reikamų detalį, net tas nusipirka ir automatiškai to dalyko nedarėme, susukome kitoje vietoje tik tai gipsą ir visio, tada su tėčiu sakome, nu ką. Pasidarėme naują suba dėžę. Tenai aš kaip buvau pradėjęs viską ir pasidarėme. Tikrai viskas normaliai. Nauja anga. Pats subas tas pats. Dėžė dvigubai dabar didesnė negu prieš tai buvo. Todėl tai yra tikrai labai aфиgen. Dreba šita visa vieta. Šita visa vieta dreba. Ta visa vieta dreba. Sėdi sėdynėse, tai tokia kaip ir vibracija netyra. Jau atitaikė, manau, ubui dėžė. Tai yra tokia kaip ir tip top, manyčiau, nes visa mašina dabar prasme dreba ir gali rasti net visus su tos vadinamus kosmetikos defektus, kur yra visokios problemos. Tai pasatas nesubirėtų, kai važiuosim, kada su magzupu, nes dreba visas belekai. Toks paaiškinimas, kad suvoktumėt, koks yra subas, tai neblogai, šiaip tikrai visai neblogai. Tai visą šitą dalyką padarėme ir kaip ir viskas. Dėjo vakaras. Tėčiu dar tenai pradėjome kalnėlės įsiminėti, nes jos labai širškė tos kalnėlės, kurios čia buvo, tai mes jas dabar atjungėme. Reikės ten apačioje atjungti ir sukeisti su tom, kurias yra šitose durelėse. Tos biškai naujesnės ir jos niekada nebuvo naudotos, todėl sukeisime. Turėtų būti irgi viskas labai. Gerai, tai va, kaip atspėjome, labai daug nieko nefilmavome šiandien, bet taip jau buvo sakyta vakar ir buvo šiandien, tai va, varame dabar į vidų. Nebuvo daug kalbų, nebuvo jokių tokių linksmesnių dalykėlių, nebuvo tokių labiau gal tų vadinamų motivation ar kažkas tokio. Tiesiog buvo paprasta, Aivaro diena, Aivaras tiesiog dirbo ir sakė, kad taip įvyks. Iš tikrųjų, va dabar, kai rodome visą savo atalietą ar panašiai, kaip jis atrodo, kaip šitas langas dar nesutvarkyti atrodo, kaip kas yra ar panašiai. Yra labai gerai dėl to, kad kažkur kelių mėnesių bėgė, gal vėliau, gal anksčiau. Čia bus viskas sutvarkytas, renovuot ir tada pamatysite jau tą galutinį variantą, kuris tikriausiai bus tikrai neblogas, nes mes tiesiog neskubam nieko dirbti, dirbam dažniausiai tik šeštadieniais kartu su tėčiu ir taip. Pradedam darbą patys matote kada ir dažniausiai nieko labai nepasidaroma, bet kai jau pradedam, kai įsivažiuojam, kai viskas būna gerai, tada taip staigiai, taip viskas ir vyksta. Tai va, ir tu tikriausiai irgi dirbsime ties šitą vietą visą, įdėtės turės detalį ir nuvažiuos, ta prasme, nusipirkti detalį ir panašiai, todėl irgi neprižadu dėl to viso pilodo nieko, bet vis tiek bandysime kažką nufilmuoti daugiau ir kažką nuveikti, jei orai leis. Ir panašiai. Bet aišku, dabar tikrai negalvokime jokių pasteisinimų nieko, kas bus tas, žinosite tiesiog, jeigu ką. Tikrai tikiuosi, šios 10 minučių nepraėjo jums labai blogai, tikiuosi jums patiko tai, ką šiandien nufilmavau. Ir susitiksime draugai rytoj. Sakykite pasdus, sakykite nuotykiais, prenumeruokite, siekite savo svajonių. Kada nepasiduokite ir tiesiog judėkite pirmyn. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tokia vieta iš tikrųjų palyginus prieš kameras nelabai. Kiti sakytų, kokia čia baisi vieta filmuoja ar kažkas tokio tipo background detalėtas ar kažkas panašaus. Ar mums rūpi? Ne. Kodėl? Todėl, kad tai yra Euras. Ir mes filmuojame tai, ką.